Sveiki visi atvykę. Mes esam šio renginio žurnalistas. Ir šiandien mes jums parodysime, kas vyksta už kadro. Sveiki atvykę į Apgę. Mano vardas Emi. Mano vardas Barbora. Ir mes esam šio renginio žurnalistas. Ar galėtume paklausinėti keletos klausimų? Žinoma, tik tai. Tai mes šito ir esame. Kokie jūsų vardai ir iš kur jūs esate? Aš esu Dra. Aš visur, aš pasaulietiškas žmogus. Koks jūsų vardas? Algirdas iš Sukinių. O jūsų? Klausimas. Kodėl jūs čia atvykote? Aš noriu, kad pasaulis geriau galėtų vaidinti. Aš manau, kad ekspresijos trūksta šiais laikais. Dėl to esu labai ekspresyvus dabar. Mano draugai pasakė, kad aš iš kapelai groju ten ir jie pasakė, čia vyksta toks balius, tai ir atvažiavom šiek tiek gal pamuzikuoti, kažką pagroti, gal kažką su padaryti, nežinau, pažiūrėsim, šiaip atvažiavau, gražu, nebuvęs. Šitai vietai trūksta paryžietiško teatro. Ačiū labai. Labas, Vincentai. Ar galėčiau aš tave pasakyti klausimą? Kokį? Kodėl pasirinkai būti savanoris? Nes nėra ką veiks. Nėra ką veiks? Taip. Nuobodu? Kitose yra toks, kad aš grosiu instrumentais nelabai. Moku šokti, nenoriu vaidinti, tai ten žiška ir mane paskirs pagrindinį aktorių, tai nežinau, prie kurių galėtų. Ačiū tau labai, Vincentai, sėkmės. Tai, sveiki, čia yra mūsų antras savanoris. Kokie yra jūsų pagrindiniai darbai? Padaryti plakatą, padaryti bilietus ir kaip ir... Nu, jie daro vardų kortelės. Gerai, ačiū už atsakymą. Koks tavo vardas? Elis Vieta mano vardas. Jo, šiaip yra darbo, netrūksta. Kokia scena jūs dabar dirbate? Mes dabar turime pasirūpinti rugių lauku. Ką jūs veikiate? Dabar mes projektuojame, kaip padaryti fotosieną, kuri būtų jauki ir graži atvykusiems pasižiūrėti spektaklį. O kur spektaklis vyks? Tai spektaklis tikriausiai kažkur čia vyks, jau scenaristai yra apgalvoję, apžiūrėję, kad tikriausiai kažkur ant šito kalnelio projektuos tą kelionę į Smaragdų šalį. Sveiki. Sveiki. Jūs esat prisijungę prie šokėjų? Aš dabar juos kuruoju. Ką jau padarėt? Tai dabar mes jau esame kūrime Aguonų lauko. Kokie jūs vardai? Mano vardas Aina. Mano vardas Aina. Ką jūs dėmosite? Mes dėmosime. Paviškite kažką. Galima rasti? Galim kažką padainuoti. Galim. Iš kur būgnus ištraukėt? Tai ką jūs šokite? Contemporary dance. Ar jūs šokite laisvalaikį? Šoku. Šokite laisvalaikį? O tu? Ne. Gerai, gal galite parodyti vieną judesį, kurį rodysite per pasirodymą? Rodyk pakeliamą, palą tu. Žemėj. Jūs. Gerai. Tikiuokit, nes man nesakėt.
Nu, tai ant 7 jau turi jinai vos nebūt ore. Gerai, ruoštis kamerą, nors toj prasidės. Už 4 valandų jau reikės pradėti ruošti kamerą. Ne, gal už 3. Aš dar valandėlę. Koks tavo vardas? Ona. Koks tavo vardas? Paulius. Kiek maždaug truks spektaklis? Šiuo metu dar nėra pilnai sugalvota, bet tikriausiai šiek tiek pati nežinau. Spektakliai įvairiai gali trukti. Daimo, sakyti daimo? Nu, dabar sakyti, kad ko atsakyti, kad sakyti, kad... Jūs turite atsisukę į selą, mačiau. Čia visi... Kas jūs toks esate? Kaliausiai. Ar jaudinatės būtent scenos? Ne. Kodėl? Nes nesijaudinu, nejaučiu baimės. Sustoti į vietas. Repeticija prasideda dabar. Kaip čia gražu. Eina, dairotės, oi, kaip... Nesusikirsk. Nu, bet kas apie šūdas yra? Čia kaip lemia. Au, nu tu! Viktorai būtinių. Jau nuplėšiu. Ozo šalies būtinių.